Vakaras. Advokatų tarybos pirmininko Igno Vėgėlės kalba visuotinėme advokatų susirinkime sulaukė didelės visuomenės reakcijos. Laisvoje visuomenėje kiekvienas žmogus turi teisę kalbėti savas tiesas ir niekas jam to negali drausti. Aišku, tai neturėtų skatinti smurto arba neapykantos. Bet kai kalba va tokias pareigas užimantis žmogus ir tie tekstai ne visiškai sutampa su valstybės politika, tai yra normalu, tokiom nuostatom galima taip vadovautis ir priimti tai, kad tai aš laisvas kalbėti, ką noriu.